sveikučiai. Po 2,5 mėnesio panašiai aš vėl užsimuoju sodininkystės darbais. Mano pomidorai užaugo tiesiog miškas, didžiuliai, didžiuliai, ir šitiek išėjo į lapiją, kad aš manau, kad jiem nelabai gerai tiek daug lapų. Tai šiandien sugalvoju, kad reikia apkarpyti visus per daug čia esančius žalius lapus, kad daugiau energijos gautų vaisiai. Nu, pomidorų tai daug, o pasižiūrėkit, kokios kekės, kokie. Dar koks mėnesiukas ir mes jau čia turėsim didelių ir raudonų pomidorų, aš tikiuosi. Bet iš 3 daigų, va, pažiūrėkit, iš 3 daigų, 3 daigai, kuriuos aš pasodinau prieš 2,5 mėnesio, panašiai, išaugo šitokie krūmai, šitokie storybė, šitokie vešlybė. Čia todėl, kad namo šeimininkai labai gerai juos prižiūri, labai maitina, labai laisto dažnai ir trešia, gauna visą maistą tą, ką reikia. Ir ko gero, tikrai išėjo per daug geras gyvenimas į lapus. Na, bet nieko, apskavysim, apkarpysim, jie pradės mum augti daugiau vaisių negu lapų. Vėliau valgysim žalius, valgysim raudonus, darysim salotas, bus daug vitaminų. Dar vienas čia, va, pažiūrėkit, šitas pomidoras. Va, koks vynoginis. Čia bus daug vynoginių pomidorų. Bet va, koks ūgis, didesni už mane. Ar jūs matėte tokių pomidorų? Koks ūgis? Tai va, mano sodininkystė eina šauniai į priekį. Ir dar nepabaiga. Dar bus. Dar susitiksim. Va, berniukai.